все вижу, мне кажется, мой там вроде. Kaip iš viršaus, žinai, kaip jau atrodo kolonėlė būtų viršui. Aš tai jame žinai, kad šonuose. Lukas. Labas. Visgi neryto. Labai toks įdomus jausmas, kaip atsisėdi, žinai, per vidurį ir toks atrodo grinai toks per centrą toks groja, žinai, kaip kokiam koncerte, toks visas garsas iš abiejų pusės. Žiūrėk, gintai įrodymas, kad Maltos vasarinės yra. Mhm. Atėjom, buvo apie kartą 80. Kiek laiko degene ir vasarinės Maltos visai. Jo. O ką reiškia vasarinės?